Vėliavo, jau! Surengėme šią šventę Liepos 21 dieną, nors visi ko gero gerai žinote, kad pas mūšis įvyko Liepos 15 dieną. Šiuo metu abi kariuomenės, Lenkijos ir Lietuvos, buvo pakeliui į kryžiuočio ordino sostinę Marienburgą. Galutinis kryžiuočio ordino sutriuškinimas Lietuvai yra nepaprastai svarbus. Todėl, kad šitas mūšis galutinai panaikino beveik 200 metų egzistencinį pavojų Lietuvos valstybei kėlusią grėsmę – kryžiuočio ordiną. Nuo šio mūšio prasidėjo 100-metės Lietuvos ir Lenkijos draugystės epocha. Ir būtent nuo šito mūšio daugybę karų, daugybę metų Lenkija ir Lietuva veikė kartu. Žalgiris yra mūsų ilgamečių santykių pagrindinis simbolis.